Tai kažkaip ir asocijuojasi su praėjusia jūsų švente, oi tie žodeliai. O romansas vadinasi, juk tu sakai, kad ateisi, bet, kas buvo bet, išgirsit. Žodžius užduotis ir dalyvauja tose vadinamose, kai kada protmūšiuose, proto mūšiuose. Ir šiandien gaunam tokią žinutę. Ką turi bendro lapkričio 11 ir skaičius 64? Mums įdomu, kas buvo lapkričio 11, 64? 64 metais pažiūrėjau, nu nieko internete, nu nieko tokio nebuvo. Nu bet kažkas tai buvo, jeigu rašo. Galvoju, nu gal kam 64 metai, koks gimtadienis? Nu ne. Prieš 64 metus irgi kažkokių valdžios atstovų garsenybių, nu nenumirė, negimė. Nu nežinau. Bet mislijau, jie dainavo gražų romansą ir išmislijau. Nu pagalvok, 2022 metai. Lapkričio 11 diena. Taigi. 22 padalinkit iš 2 bus 11. Taip, 2 kartus po 11, lapkričio mėnuo irgi 11, 11 diena irgi 11, 44 pridėkit 20 bus 64. O jūs dainuokit tą gražų romansą, kuri padėjo man taip gražiai įspręs šitą rebusą. Gražių dainelių nedainuosiu, bet dainelių tai gražių. Посилка, как тогда милю,
Skambės, jie dažnai dainuoja per radiją, o mano močiutė 96. Ir jinai išgirdo šitą romansą, pasikviečia mane ir klausia, vaikeliuk, nu tu toks protingas, nu pasakyk, nu ko Ana blakutinėjo palei jūrą? Galvoju, kas blakutinėjo? Nu vats, dainavo tenai prie jūros blakutinėjo. Sako, nu močiutė, nu čia tokia daina, čia toks romansas. Nu ne, berazumė paskutinė. Nesupratau. Nu, nuvažiuoja prie jūros. Nu taigi vaikščio kaip žmogus. Blakutinėja, blakutinėja, prie jūros ir širdį pamėtė. Tai gerai, kad tą galvą lyko. Tada jis paleimėlė na jūrą. Tada jis paleimėlė na jūrą. Kartu su tavim aš gėdau. Vaikščio ta širdį, bet brisdams kažkur praradau. Ir vaikščio ta širdį, bet brisdams kažkur praradau. Žvejai man pasakė, kad matė, kas dėjo su mano širdim. Jie matė, kaip tu ją pakėlė. Ir paėmėj draug su savim, jie matė, kaip tu ją pakėlė. Ir paėmėj draug su savim, sakyk, negi tau nepatogu, dabar nugi širdis turi, o aš juk taip stipriai pavydęs, turėsiu gyventę širdies. O aš juk taip stipriai pamynęs, turėsiu gyventę širdies. Pradės daug dienų ir daug metų, nuvys ir jaunystė žiedai. Bet aš niekada nepamiršiu, kaip tu mano širdį radai. Bet aš niekada nepamiršiu, kaip tu mano širdį radai. Kadangi žiūrėjau internetą,
žiūrėjau visą jūsų tą gražų romansų vakarą, o tie žodeliai, tai ten dainavo labai gražią romansą, dainą, kuri jums labai patiko. Na, mes nutarėm irgi tą romansą jum pakartoti. Aš ant balto smėlio parašiau tau laišką. Aš ant balto smėlio parašiau tau laišką. Pirmą meilės laišką iš viso širdies. Nes skaitys įvėjas bus domogas vaikšto. Nes skaitys įvėjas niekas negirdės. Nes skaitys įvėjas bus domogas vaikšto. Nes skaitys įvėjas niekas negirdės. Nežino, kaip aš ją myliu, aš pasakysiu, kaip aš myliu. Vabalninkietiškai. Buvo laimė kaip kepurė, buvo saulė virš galvas, tepio sviesto šunsūrė, valgio duonų Lietuvas. Vėjus užolų šukava, linka medžia ir žola, gražių dainų man kukava, ir gegutė, ir varla, ir gėrio alų iš uzbona, kaip žuvelo vandenį. Ir nebuvo kita pona bagotesnė už manį. Buvo saula kaip kepurė, kai iš vabalnyką važiavo. Tepius sviesto šunsūrė, kaima Jurgis aš buvo. Parklausučių lytėlį, čudra dralala, aš lydėjo panytėlį, nugi gražių kaip varla. Ir kai mėgojo šunšieną, įvaidinas man sapny ir nebuvo bračni viena laimingesnė už manį. Taigi, kad šios laimės tik tai jėgų kvapo betrūko. Держались и живите жаль.
Padarė. Na ir pabaigai irgi matėme jūsų tame gražiame romansų vakare irgi kažkokį kolektyvą šitą dainą dainavo. O dabar tokia šios dainos istorija, romanso istorija. Nusikelkime prieš karinį kovą. Kaune, Metropolio restorane, Antano, prezidento Antano Smetono žmona, Zofija Smetonienė švenčia savo gimtadienį. Sukviestas visas Kauno elitas, visos poniutės, tarp jų ir žymus operos dainininkas Kipras Petrauskas. Na, Antanas Smetona, pamatęs, kad Smetonienė neįdomu, nes Smetonienė mėgo lošti kortomis, ir jau pagalvojo, kad jinai išėjus lošti kortomis, tik paliks visus svečius, reikia gelbėti situaciją. Mato, kad sėdi Kipras Petrauskas, pakviečia oficiantą ir rašo Kiprui Petrauskui raštelį. Padainuokit lietuvių liaudės dainą, Saulutė leidžiasi, mėgstamiausia Zofijos daina. Ir nuneškit maestro. O oficiantas nesuprato, tuo metu ant scenos dainavo jaunasis atlikėjas Antanas Šabaniauskas su orkestru, o jis estrados dainininkas. Nunešė jam raštelį, Šabaniauskas perskaitė. Nežino tokios lietuvių liaudės dainos, bet vieną dainą žinojo, Saulutė leidžiasi, paskelbė, padainavo Sofija Smetonienė, buvo devintam dangui, švietė kaip jaunas mėnuliukas. Užtat Antanas Smetona buvo susiraukęs kaip devynios pėdėčios. O dabar Saulutė leidžiasi. Iki kitų pasimatymų. Tikiuosi, kad ne paskutinį kartą draugausime.